Sveiki, šį kartą su laida Ar galiu užeiti, atkeliavome į Seimą. Keliaukime paklausti išsikraustančių Seimo narių, ką jie su savimi pasims. Einame ieškoti Mazuronio, kuris išsikraustys jau visai netrukus iš Seimo. Sveiki, pono Andrius Mazuronio ieškom. Tai dar neparėjo, ar ne? Gerai, mes tada palauksim. Dar dirba. Palauksim, tu ateis. Jūsų tarėsi. Aš jiems skambinau, sakė, ateisiu tuoj. Ačiū, išsikrausto jau? Labai gerai, mes to ir atėjo. Nu, tai va, taip. Išsiškite, Kristina. Išsikraustėm progą, Andrius mums paliko vanščių. Taip, aš matau, jau katės nėra kabinete, bet dėžės jau yra padedamos dėpė. Vanščių yra... Dėpė koridom. Aš pavidausiu vieną distanciją. Koridom. Žiūrėk, koridom. Ne, bloga. Taip, taip, sėdim, mes dabar Andriaus Mazuronio kabinete, laukime jo, kuris yra teisėti mūsų ir kieto, kad tą sofa iš tikrųjų. Nežinau, gerai. Nors bendrai? Ne mano. Nugarą galbūt per kietai mėgočinais. Noriu labai žiūrovų parodyti, kaip labai gražiai viskas matosi. Pro Mazuronio kabineto langą. Visi protestai matėsi, viskas matėsi. Biblioteka matėsi, kiemas. Ir Seimo viešbutis iš to matėsi. Labai, labai. Sveiki. Jau matom, išsikraustot? Nu taip, o ką daryti? Ar sakot, okupuoti kabinetą ir neišeiti? Užsidaryti, užsibarikaduoti ir sakyti, kad tik, reiškia, kojom į priekį išnešit. Dėžių nemažai. Čia jau kažkas yra pridėta, čia dar paruoštas dėžės yra. Ne, šitų nenaudosiu. Į vieną viskas telpa, nes yra auksinė taisyklė. Buvimo politikui turbūt jūs puikiai žinot. Kabinete turi būti tiek daiktų, kiek sugebėtum susikrauti maksimum per 2 valandas. Neturi būti asmeninių daiktų jokių, neturi būti nieko. Turi būti kaip pas mane. Valstybiniai apdovanojimai įvairiausi. Tai kažkokie pledukai, žinokit, o ne valstybiniai apdovanojimai. Čia pledukai, jo, čia pledukai. Taip, valstybiniai apdovanojimai garbingai vietai. Tokie visokie gražus dalykai buvusios kadencijos kolegų, knygos, parodysiu. Knygų įvairiausių, matot, konstitucijų, žiūrėkite. Skaitėt konstituciją, kol dirbat Seime? Skaičiau vieną kartą, kai reikėjo kažkokią punktą. Česlovo Juršėno anotacija. Matot, kokią knygą turiu gražią. Turiu kolegos knygų. Pauliaus Saudargo parašęs yra porą knygų. Vieną net užrašęs, man atrodo, yra. Knygų praktiškai pirkti nereikėjo, kol dirbo Seime, kolegos parašo atneša dovanų. Taip, taip, žinoma, žinoma, tai yra viena iš, kaip sakyti, tokių gerų. Ne tik kolegos, štai, pavyzdžiui, Paulius Kovas atsiuntęs irgi yra knyga, irgi su anotacija nuo autoriaus. Tai daug tokių gražių dalykų. Knygos yra, man atrodo, išminties šaltinis, o išmintis tai yra investicija į save ir knygų pavidalų tu ją gauni nemokamai. Baltijos asamblėjos medalis. Matot, tai jeigu ne mano diplomatinės pastangos prieš pastaruosius 16 metų, labai didelė tikimybė, kad Lietuva būtų pasiekusi karo stovį su Latvijais ir su Estais. Tik mano darbo Baltijos asamblėjoje dėka, kuris paskui buvo įvertintas medalių aukščiausio rango, pavyko išvengti tokių nemalonių pasiekmių. Tai, nu tai visus tuos dalykus ir susirinkam. Andrius Mazuronis išgelbėjo mus nuo karo su Latvijais. Ir Estais. Ir Estais. Taip? Ar tikrai? Kuprinė, piligriminė, daiktų susidėsiu, su kuria 1000 kilometrų pražygiavau. Turiu švarkų porą, bet šitas labai nusitrynė alkūnės, matot, blizgančios, tai šitą gal paliksiu. Būsimam vicepirmininkui gal reikės. Šitas tvarkingesnis, biškį šitą paimsiu, šitas labai senovinis, šitą irgi paliksiu. Bet negalima palikti turbūt senų daiktų, vis tiek paskui viską ateis valyti, jas valys ir vis tiek išmes. Nu tai tegul išmeta, ką darysi. Pasiimti reikia tik tą, ko reikia. Nereikia apsikrauti daiktais ir būti daiktų vergu gyvenime. Bet svarbiausia šito kabineto dalykas yra, žinot, kad... Vaizdas pro langą? Ne. O kas? Absurdas. Į smulkmenas koncentruoja, kad... Kai šitą kabinetą atėjau, pirmą kartą aš jau žinojau, kad šitą paveikslą šitam kabinete yra palikusi prieš tai buvusi Seimo pirmininkė, vicepirmininkė Irena Degutienė. Ir ji palikusi yra ne šiaip, bet su palinkėjimu, kurį pavyko rasti laimingo atsitiktinumo dėka. Ir labai gerai, kad jį parašiusi palinkėjimą, paliko dar laisvos vietos. Tai aš čia pratęsiu nuo savęs ir paliksiu dar laisvos vietos, kad būsimasis ar būsimoji, kas čia bus, dar po 4 metų, ar kaip ten sieksis politinė karjera, turėtų vietos irgi, kur parašyti ir palikti kažką. Ir toks gautųsi kaip kabineto pereinamasis toks, nežinau, emocijų perdavimas gal, ar išminties, ar politinės kultūros formavimas tarp skirtingos kartos politikų, skirtingų politinių pažiūrų politikų, reiškia tiltų tam tikras statymas, o ne tiltų griovimas, kas yra tam tikros aukštesnės politinės kultūros demonstracija, ko mums labai ir labai dar kartais trūksta politinėje kasdienybėje. Ar tikrai viskas? Jūs ten kalbėjote truputėlį, kad dar daugiau turite ką išsinešti, daugiau dovanėlių turite dar peržiūrėti, ten kažkas keistesnio. Nu, turiu vieną labai gerą, vieną galiu parodyti, daug negaliu rodyti, vieną galiu parodyti. Žiūrėkit, čia palaukit turiu. Jo, nu čia knygos įvairiausių. Va, čia turiu vienas dėžutę. Matot, kokia graži. Taip, tai šitą išsinešiu. Ko čia dovanų gavęs? Pirkau, viską jau gavau. Kas čia dovanų gavęs, tokius dalykus. Baikit juokas. A, tu čia kokiai progai laikėt? Lamba, nežinau, kokiai progai. Laukiau kažko labai rimto. Gal vat išėjimas iš šito kabineto, gal ir bus ta proga, nežinau, pažiūrėsim. Iš atartų dėžių, kur čia rodėt, iš karto ten padėti šoną suvenyrinius Seimo pledukus, taip? Taip. Prisimsit atsiminimai? Šitus 2 tėvam žadėjau padovanoti, tai tėvam paimsiu vienintelis, ką prisiminimą iš 16 metų buvimo Seime. O savo kažkokį suvenyrą su Seimo atributiką turit namuose, ar dar kažką ketinat? Aš nesu daiktų vergas, žinokit, aš apsikraunu emocijomis, o ne daiktais. Pasisemiu energijos iš pažinčių, iš bendravimo, iš emocijų, o ne iš materialių dalykų, nes puikiai žinau, kad gyvenimo pabaigoje vis tiek duobė visiems maždaug panašaus dydžio iškasa. Eisit švęst? Šiandien, ne? Vidurys darbo savaitės, nu, čia nuo prezidento priklauso, kurią dieną eisim, jis čia dekretą turi paskelbti, kada čia tas paskutinis bus, paskutinė darbo diena, ir paskutinė diena turbūt šitą čia esam, žinoma, nu, ką čia viniuoti vardą. Čia jūs per langą matydavot visus protestus, visus mitingus, čia jums viskas kaip ant delno buvo, nepasilgsit šito vaizdo per langą, nes viską matėt, kas svarbiausia vyksta Vilniuje. Nepasilgsiu kabineto, nepasilgsiu vaizdo, nepasilgsiu, nieko nepasilgsiu, išskyrus pažįstamų ratą, draugų ratą, bendravimo tą tokio kasdieninio ratą, tų dalykų, kurių negalima pakeisti nieko kitu arba labai sudėtinga pakeisti. Vaizdas ar dar kažkas čia yra viso labo vaizdas. Dingsta vienas, atsiranda kitas. Paragavom riešutuką. Sakėt, galima paragauti? Labai skanus, bet labai nesveiki. Tai viskas, kas kabinet veikia? Nu, dažniausiai taip būna gyvenime. Tai paliekam, jūs krausitės toliau, nes jau čia beveik viską susidėliojot, gal reikės viską neparodyti, sudėti dėžę. Ne, labai nedaug, žinokit, kaip jūs matot, šitos dėžės liks tuščios, ten, kas yra šitoj spintoj, jau palieku būsimiem, irgi nereikia. Stalčiuose, kas liko šiukšlės, irgi palieku būsimiem. Šiukšlės būsimiem? Nu, išsikuops, ateina, kaip suprantu, su dideliais politiniais pažadais iškuopti valstybės šiukšlės, tai tegu pradeda nuo kabineto, kurios paliktos bus. Pažiūrėsim, kaip seksis čia, jeigu gerai seksis, tada patikėsim, kad ir valstybei per 4 metus pavyks iškuopti visas šiukšlės, ką žadėjo padaryti prieš rinkimus visi. Galiu pažiūrėti, kas stalčiai, kokias ten šiukšlės. Lamba, bijau, kad Saulius Skvernelis supyks, jeigu parodysi jums. Matom žengiliukai yra... Matot, tėvynės labai nuo prezidentavimo laikų. Bato, padai, ateiliai, šakutės. Kaip ir pirkus. Nelabai tvarkote stalčių. Apie COVID-19 čia, vat, tvarkosi labai. Nesu vergas visokių, nu, vat, tuščios dėžutės, patarėjas kažkoks. Nu, žodžiu, atėjo nauji susitvarkės. Einam Kepenį ieškoti, yra 3 rūmai 519 kabinetas. Kur labiausiai verti, jūs einate? Kur labiausiai verti, kuria pusė? Ką, vas? Žinau, draugų nelaimė. Šitų liftų, jeigu pakelsim į 3 rūmus, pateksim. Šitų liftų. Kažkur pateksim. Einam, pabandom. Kylame į 5 aukštą ir pasime Dainiaus Kepenio. Sveiki. Mes Dainiaus Kepenio vis ieškom. Ar galim truputėlį jis pakalbinti? Jūs irgi vienas iš tų, kuris išsikrausto iš Seimo, liko jau kelios dienos. Tai kokiamis nuotaikomis paliksite darbo vietą? Žinot, visuomet, kai kažkas baigėsi, atrodo, kad, liūdna. Bet kita vertus, visuomet, kai tu kažką baigi, atsiveri kažkokias naujos galimybės. Tai džiugu, kad vėl atsiranda ką veikti, tai, ką aš visą gyvenimą veikiau. Aš mano profesijos sveikatos mokytojas, aš šiandien skambino, mane vėl kviečia į tą sferą, pajutau, kad atsiveria naujos galimybės. Pone Kepenį, aš kiek esu vaikščiai Seime ir kalbinu Seimo narius, jūsų kabinetą atsimenu kaip patį šalčiausią, nes esu darius reportažą, kai buvo šalta žiema ir daugelis atsinešė pečiukus, kad truputėlį šilčiau būtų, pas jūs langai atidaryti buvo tuo metu, kai kitiem buvo labai šalta, net uždarytais. Tai visada taip ir buvo toks kabinetas. Ir miegamąją mano langai daryti visada. Tai yra vienas iš tokių veiksnių, kurie žmogui labai svarbus, nes kai tu perkaisti, reiškia, tavo visą sistemą perkaista. Reikia visuomet laikyti save, tam tikroje kondicijoje. Aš matau, kad čia labai mažai daiktų. Pas jūs yra dokumentai, kažkokie aplankai ir jau čia sudėta irgi kažkas. Jūs neturite kažkokių suvenyrų, paveikslėlių, statulėlių, nieko pas jūs tokio nėra. Matote, visi suvenyrai, visi dokumentai. Čia ne muziejus yra. Namie aš laikau savo suvenyrus. Tai paprastai, lengvai, su viena dėžutė iškeliausiai? Jo, nesunkiai. Ne viena dėžutė, čia mano dokumentų juos reikės iš čia išnešti, bet kuriuo atveju, kuriuos padėti. Jeigu tie, kurie ateis naujieji, jiems bus tie dokumentai įdomus, tai visi dokumentai yra skaitmenuoji, tai nėra problema. Gėlę pasiimsit? Jo, šitą gėlytę yra vertinga, aš ją gavau, reiškia, kai man buvo sukakę 70 metų, tai vadin, tokia biškai simbolinė yra. Tai pasiimsit? Matysim, jeigu sakys, kad nereikia, tai aš jai įsinešiu. Ačiū. Ačiū Jums. Tai lengvo klausimas. Dėkui, sėkmės. Lietuva. Labą dieną. Labą dieną. Čia populiarumo pliūpsnis. Ne. Politika toks yra dalykas, kad tu supranti rinkimo taisyklės. Tai aš, kadangi esu nuo 2011 metų pradėjau savanoriauti aktyviai, man jau 13 metų aš supratau, kaip tai veikia ir tą liūdesį, kuris čia gali užklupti, jau sugebėjau įveikti seniai. Ką tokio pasimsit būtinai su savimi, ką čia turit tokio brangaus širdžiai mielo? Pavyzdžiui, politinių partijų susitarimą dėl saugumo ir gynybos. Vienas variantas, originalas, susitarėme, reikia atnaujinti naujoje kadencijoje, nes čia tik tai 2,5% parašyta. Man atrodo, kad Lietuva nusipelnė daugiau. Tai čia yra toksai vienas vertingesnių dalykų. Europos parlamento rinkimų kepuraitis. Beisbolui tinkamas modelis, labai rekomenduoju. Jeigu ką domina, dar galite kreiptis. O jūs parduodate, nes jūsų kolegija manau, tai parduoda? Nieko neparduodu, kavos aparatą atiduosiu partijai, o visą kitą. Kai ką paliksiu Seimui, kai ką... Ką paliksit? Ten tokias parlamentinės knygelės, čia yra parlamento studijos, taip toliau panašiai. Kai kurios dalykus išsinešiu, mažą ką dar prireiks gal. Viską persižiūrėsiu, susitvarkysiu, makulatūrą išmesiu, butelius priduosiu ir tiek žinių. Plastikinius nuo Coca-Cola. Ar turite kažkokį stiklinį butelį, turit kabinetą kažkur? Ne, neturiu. Man atrodo, gal buvo padovanoję vieni vokiečiai tokio gero ryslingo. Dar tada, kai nebuvo galima į Seimą prasinešti alkoholio. Tai man teko jį patį prasinešti, bet aš jį, man atrodo, išsinešiau namo ir jo, baigtis nežinoma. Pinigų medis, kai išėjau iš biudžeto finansų komiteto, atvyto. Šitam kabinete apie partnerystę buvo šnekėta labai daug su labai skirtingai žmonėmis ant šitų baldų. Jie gali paliudyti, kad darėme viską. Viskas, keliaujame toliau. Gerai, malonu. Iki. Tai laikykite, susitiksim. Ačiū. Taip. Ačiū. Viso geriausia. Klausyk, o kas čia? Žiūrėk, torto galima rasti. Gerai, torto. Įdomu, ar Seimo nariai išsineš maisto likučius. Išsikraustydami. Iki. Nieko ne. Tai randam Seimo narių, kurie kraustosi ir beveik pas visus, pas kuriuos užeiname kabinetą, yra dėžės, daiktai kraunami, bet daugelio jų nuotaikos yra labai geros ir jie su šypsena mūsų tinka ir su šypsena pasakoja, ką paliks, o ką pasiims, būtinai su savimi. Einam, ieškoti toliau. Ir kaip tas minkštasalis? Nuostabus. Laukiam. Taip sulaukiam. Labai diena. Malonu, mes sulaukiame. Užsuksime pas juos. Gal keičiamės darbais jau, Robertai? Gal gerai. Sveiki. Sveiki. Liko kelios dienos jau jums tikrai Seime. Kaip nuotaiko? Čia žiūrint į kokią nuotaiką imi. Jeigu imi nuotaiką partijos, tai aišku, pralaimėjimas niekada nėra džiaugsmas. Jeigu žiūriu asmeniškai, tai aš jau daugam sakiau. Raskite Lietuvoje gydytoją, kuris buvo be darbo, kuris yra be darbo. Tai jeigu jūs tokį rasite, tai bus labai gerai. Aš licenciją turiu, grįžtu turbūt į darbus. Klausimas tik tai, kaip, kokiu pavidalu ir ką aš veiksiu. Bet šiaip tai darbų turiu, aš jau žinau, kad mane kviečia, tai taip, klausimas tik tai, žinot, kaip sėdi ant sofos ir svarstai, kuris čia pasirinkimas yra pats geriausias. Mes labai norime pažiūrėti, ką pasimsit iš savo kabineto išsikraustydamas, nes tikrai ten turit kažkokių asmeninių daiktų. Žinokit, ne, bet čia yra įdomiausia. Aš turbūt šitos 4 metus gyvenau kabinete. Turbūt vis tik tai kažkokio laikinumo jausmą turėjau, kad tai yra, čia negali įsikurti kaip namie, tai kažkokiu tai didelių dalykų čia nėra. Bet jau dėžutės paruoštos? Jo, jau atsiruošiau dėžutės, jau aš atsivežiau ir aš jau jas susikrausiu. Didelių aš čia, kaip matot, neturiu. Aš jau išsivežiau savo batus, kur čia visada turėdavo atsarginius tokius, jeigu kas. O toliau, tai net nežinau, ką aš čia pasimsiu. Kompiuteris ne mano. Lipdukų, tai aš matau, dar turit, ar ne? Lipdukų. Čia rinkiminės kampanijos lipdukai. Kus lėjuosi, dar truputį liko. Nu, čia yra gal čia tos techninės klaidos, kai neišklijuoji visų lipdukų, tai gal čia tų pritrūko balsų, juokauju, nes iš tiesų balsų, tai ten atotrūkis buvo didelės mano varžovės sėkmingas, tai jie čia tie keli lipdukai nebūtų jau išgelbėję. O šiaip nežinau, žinokit, kas dukra viena prašė, sakė, man būtinai palik, nes jinai čia maketavo juos, o daugiau nežinau, kur aš dėsiu juos. Ko gero, tai esu šiukšliadėžiu. O kažką pasimsit su Seimo ženkliuku? Pirmiausia, tai su Seimo ženkliuku, va šitas yra Paros bankas, labai rimtas. Tai jis jau keliau su manim, nes pasiimu. Ai, dar vieną parodysiu. Vieną turiu daiktą. Kalėdinį žaisliuką. Ir šitą pasiliksiu. Čia iš suvenyrų sandėlio, ar ne? Iš suvenyrų, to tipinio mūsų sandėlio, kur pasiliksiu, kur ant kalėdinės eglutės, kad mes turėtume visą laiką prisiminimą, kad Seime buvo. Eisit švęst, eisit palydėt, eisit paminėt, kaip paminėsit tą pabaigą? Turbūt aš paliūdėjau ir kokias 2 naktis tikrai neramiai miegojau, toj pat po rinkimų kitas 2 dienas. Tai turiu pripažinti, kad tokios nusivylimo, kai tu tiek įdedi, nes 2 mėnesius turbūt kojomis vienmandatę atvaikščiojau tiek, kiek gyvenime per savo miestą nesupraėjęs. Aš praėjau N kartų per įvairius kampus, įvairius užkabarius, pamačiau tai, ko buvau net nematęs, kadaise būdavau gyvendamas tame mieste. Tai turbūt, kai tu tiek įdedi pastangų, kai tiek daug darbo, nuo ryto iki vakaro praktiškai bendraudamas su žmonėm ir pralaimi, tai, nu, aišku, tas truputėlį jausmas yra kažkoks. Liūdėjimo nėra, o džiaugsmo, nu, vėl, o kuo džiaugtis? Tai tas džiaugsmas toks, tik tai tiek galbūt man yra keletas dalykų, bet yra vienas dalykas, kuo džiaugiasi. Džiaugiasi žmona, kad aš grįžtu namo ir sakė, dabar jau, sako, nebekils klausimo, kai kur nors važiuoju, jinai dabar į Ameriką išskrenda, bet sako, dar į Ameriką negali skristi, nes dar, sako, nepadėjai galutinai mandato, o ateina metas, kada, sako, nu, pagaliau tu galėsi. Kai sugalvojam, kur nors važiuoti, mes galėsim kartu ir važiuoti, o ne būti saistomas. Gali, negali, leis, neleis, išvažiuosi, neišvažiuosi, nes yra posėdžiai ir visą kitą. Mes buvom įpratę truputėlį gyventi kitaip, laisvai pasirinkti ir kontroliuoti patys laiką, Seimas kontroliuoja mano laiką. Ačiū Jums, tai mes keliavome toliau ir lengvo to įsikraftome. Tai nebus, nes man atrodo, čia žinokit, jau, žiūrėkit, matėt vieną dėžę. Turiu įtarimų, kad į tą vieną dėžę viskas sutilps. Į tą nedidelę dėžutę. Man atrodo, kad beveik viskas sutilps, jūs va tą plakatą, kuris čia nekalpo visai, žinokit, čia tilps ir nebus čia ką labai daug dėlioti. Sėkmės. Keliaujam. Ačiū Jums. Leidžiam toliau dar pabaigti dirbti. Labai diena. Labai diena. Sveiki. Pabilėti vietą gerą. Štai. Tiek daug. Ačiū, kad pasivaikščiojate kartu. Na, o mes su komanda keliaujame ieškoti kitų durų, į kurias pasibelsim ir paklausim. Ar galiu užeiti?